Pamita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Golo prostatai. Leisk vėl pasitikėti savimi. Daug dažniau kepenų cirozė išsivysto dėl, atrodytų, nekalto kepenų suriebėjimo. Ekspertai mano, kad 25% populiacijos serga nealkoholinė suriebėjusių kepenų lyga, o išsivysčiusiose pasaulio šalyse, kur nutukimas yra didesnis, ten tas procentas siekia netgi 40%. Tai viena iš dažniausių lėtinių kepenų lygų, pati dažniausia, aš netgi sakyčiau. Jeigu jūsų kūno masės indeksas viršija 25, vertėtų susirūpinti ir pradėti tikrinti kepenų būklę. Nealkoholinis kepenų suriebėjimas yra susijęs su tam tikromis būklėmis ir rizikos faktoriais. Tai, pagrindiniai rizikos faktoriai yra nutukimas, insulino rezistencija, tai būtų antro tipo cukrinis diabetas, taip pat galbūt šiek tiek rečiau įtakoja ir, sakykime, skydliaukės hipofunkcija, kitokios būklės, kuomet būna rezistencija insulino, tai yra, pavyzdžiui, policistinių kiaušidžių sindromas, bet tai jau retenybė. Vis tiek pagrinde visada būna metabolinis sindromas, kuris sudaro nutukimas, cukrinis diabetas antro tipo, padidėjęs kraujospūdis. Šitos lygos jos labai priklauso nuo mitybos. Nuo mitybos pobūdžiai, kai kurių maisto produktų pertekliaus mūsų dietose. Tuos ligonius, kurie yra nutukę ir kurie serga cukriniu diabetu, reikia būtinai tirti ir dėl kepenų pažeidimų. Keletas organų yra mūsų organizme, kurie gali kaupti riebalus, kai raumenys nekaupia riebalų. Riebalai kaupiasi kepenyse, smegenyse ir riebalinė maudinį pagrinde. Šiek tiek riebalų gali kauptis kasoj, o kituose organuose blužnys, inkstai, plaučiai, jie nekaupia riebalų. Į kepenis riebalai pirmiausiai patenka iš virškinimo trakto, nes tokia yra kraujotaka, kad suvirškintos maisto medžiagos patenka į tą vadinamą vartų venos kraujotaką, kuri ir neša pirmiausiai tas medžiagas į kepenis, ten perdirba ir tik tada maisto medžiagos patenka į sisteminę kraujotaką mūsų organų mitybai. Galbūt nustepsite, tačiau kepenų suriebėjimas gali pasireikšti net ir žmonėms, kurie neturi viršsvorio. Žinoma, yra rizika, yra mažesnė. Ir galiausiai netgi nenutukė žmonės serga suriebėjusių kepenų lyga. Todėl suriebėjimo atveju mes visuomet tyriam, kokia kepenų funkcija. Yra jį pažeista ar nėra pažeista. Jeigu kepenų pažeidimo požymių nėra, na, tai tuomet ligoniui siūlom sveikai gyventi, mažinti svorį, keisti mitybą ir tiek. Jeigu jau yra kepenų pažeidimo požymiai, tuomet jau į tą lygą reikia didesnį dėmesį kreipti, nes pats suriebėjimas gali pereiti į steatohepatitą, į kepenų uždegimą dėl kepenų suriebėjimo. Ir galiausiai steatohepatitas progresuoja ir pereina į steatocirozę. Tai yra tokia pat cirozė, kaip ir cirozė dėl kitų priežasčių, virusų, alkoholio vartojimo, metabolinių ligų ir panašiai. Jau tada žiūrim, kokios komplikacijos, kaip galim ligoniui padėti. Paskutinis taškas jau yra kepenų persodinimas. Medikai rekomenduoja visiems sulaukusiems 20 metų, nepriklausomai nuo kūno svorio, atlikti kepenų funkcijos kraujo tyrimus ir pilvo echoskopiją. Tai jeigu žmogus yra nutukęs, jeigu turi antro tipo cukrinį diabetą, jeigu turi dislipidemiją, tai yra padidėjęs, reiškia, arba cholesterolį, ypač trigliceridų kiekis kraujyje, visa tai yra padidėjusi rizika, reiškia, sirgti kepenų suriebėjimu. Tai tokiems žmonėms aš patarčiau, kad ir neturint kažkokių nusiskundimų iš pilvo pusės, pasidaryti profilaktiškai tą tyrimą.
Ir tada jau pasižiūrėti, ar yra tas suriebėjimas, ar nėra jo. Ir tada galvoti, ką daryti toliau. Specifinio kažkokio gydymo nėra. Žmonės tegu nesitiki, kad išgers vieną tabletę ir jie pasveiks. Faktiškai reikia keisti gyvenimo būdą. Tai yra mažiau valgyti, daugiau judėti. Tokiu atveju, jeigu jau yra kepenų pažeidimas, vertėtų pasitarti ir su dietologu. Yra tam tikros dietos, jie pasiūlys rekomendacijas. Vienas iš tokių pavyzdžių yra viduržemio šalių dieta. Antras dalykas yra fizinis aktyvumas. Reikia nueiti 10-12 km per dieną mažiausiai. Dabar turi visi telefonus, gali pasižiūrėti, kiek per dieną nueina. Tai gali būti aerobika, tai gali būti plaukimas baseine, bet tai turi būti 3-4 kartus per savaitę ir iki prakaito turi būti pakankamai intensyvu. Tai va šitie du metodai yra pagrindiniai. Toliau yra ieškoma vaistų. Prieš diabetiniai vaistai, jeigu žmogus serga diabetu, tai mes pirmiausiai koreguojam ir kad gliukozė nesvyruotų. Nutukimui gydant irgi labai reikšmingi yra vaistai. Ir dabar naujos kartos ateina į Lietuvą vaistai. Jie dar kol kas nėra registruoti ir nėra kompensuojami, bet greit pasirodys. Šiaip jau ir bendrose rekomendacijose rekomenduojama 10-15% svorio, kad ligonis netektų taikant vieną ar kitą gydymo metodą. Tada galima tikėtis, kad ir kepenų funkcija gerės. Hiperlipidemijos labai reikšmingos, tai yra trigliceridų cholesterolio kiekio padidėjimas kraujyje, tai yra vaistai mažinantis trigliceridų, vaistai mažinantis cholesterolio koncentraciją kraujyje. Galiausiai reikšminga yra šlapimo rūgštis, hiperurikemija, podagra galų gale vystosi dėl šito. Tie vaistai irgi palankiai veikia kepenis. O pačiom kepenim tai yra tik tai hepatoprotektoriai. Tai yra vaistai apsaugantis kepenis nuo ligos progresavimo. Jie neapsaugo nuo suriebėjimo progresavimo, bet apsaugo nuo randėjimo, nuo to jungiamo audinio vystymosi. Tai šiuo atveju populiariausiai yra margalapio margainio preparatai, jie visam pasaulyje yra naudojami, sportininkai naudoja ir visi, kurie serga lėtinėm kepenų ligom. Gera žinia ta, kad kepenys yra vienintelis organas mūsų organizme, galintis regeneruotis ir pilnai atkurti savo funkcijas, jei pavyks atsikratyti visų riebalų. Žinoma, atsistato kepenų funkcija, bet reikia didelių pastangų. Faktiškai reikia pakeisti gyvenimo būdą, o tai mažas procentas žmonių pasiekia. Pakeitę savo gyvenseną, galite gyventi kur kas ilgiau be ligų, o susirgus greičiau pasveikti, sako mokslininkai ir medikai. Reikalas tas, kad kuo daugiau mes gilinomės į molekulinę biologiją, į genetiką, mes vis daugiau sužinom paprastų tiesų ir tos tiesos sako, kad sveika gyvensena gali padėti mums išvengti net 50% visų onkologinių ligų. Tai to šiandien žinojimo neužtenka, mes turim aktyviai veikti tą linkmę ir laikytis šitų pagrindinių sveikos gyvensinės principų. Mes puikiai žinome, kad imuninės sistemos veiklai didelę įtaką turi ir fizinis judrumas, ir jeigu yra mažas fizinis aktyvumas, mes mažai judame, tai ir imuninė sistema nėra tokia treniruota. Bet šitoj vietoj didelė reikšmė turi būti ir stresai turi reikšmės, nes jeigu yra ilgalaikis lėtinis stresas, tai aišku irgi išsekinami antinksčiai ir imuninė sistema yra slopinama. Tai turi irgi didelę reikšmę, bet man atrodo, kad didžiausia reikšmė imuninės sistemos
normaliam aktyvumo normaliam palaikymui, tai vis tik turi mytybą. Jis turėtų būti subalansuota mytyba. Reikia atkreipti dėmesį, kad žmonėms yra kasdien rekomenduojama suvalgyti mažiausiai 400 šviežių vaisių ir daržovių. Tačiau Lietuvos duomenimis pagal naujausius apskaičiavimus statistiškai lietuvis suvartoja tik 260 gramų vaisių, daržovių, uogų per dieną, tai yra ganėtinai maži skaičiai. Iš tų būtent 400 gramų didesnėje dalį, tai 300 gramų turėtų sudaryti daržovės ir 150 gramų vaisiai arba uogos. Valgant vaisius ir daržovės, organizmas yra praturtinamas mikroelementais, vitaminais, antioksidantais ir skaidulinėmis medžiagomis. Žinoma, kad esant antioksidantų trūkumui maiste, padidėja rizika susirgti piktybiniais navikais, tarp jų ir skrandžio vėžių. Dar didesnį poveikį vėžio prevencijai turi mityba, praturtinta antioksidantais, polifenoliais ir kitomis fitocheminėmis medžiagomis. Antioksidantai, jie taip plačiaja prasme, tai padeda mums dorotis su laisvaisiais radikalais, kurie susidaro metabolizmo metu. Jų susidarymas yra siejamas su lėtinio uždegimo procesais, kurie vyksta mūsų organizme. O lėtinis uždegimas, jisai sąlygoja lėtinių ligų vystymasi. Lėtinės ligos, tai yra širdies kraujagyslių ligos, cukrinis diabetas, onkologinės ligos, kitos uždegiminės lėtinės ligos, sąnarių ligos. Ir tai yra būtent ant to lėtinio uždegimo pamato vykstančios besivystančios ligos. Todėl šitų antioksidantų vaidmuo, jisai iš mitybinės pusės tampa svarbus, siekiant valdyti tos procesus ir taip mažinti lėtinių ligų riziką. Antioksidantai tikrai ypatingai pozicionuojami, kalbant apie onkologinių ligų prevenciją. Polifenoliai tai ir yra antioksidantai, kitaip sakant, galbūt antioksidantai ir yra polifenoliai, tik tai daugiau jie moksliškai ištyrinėti, daugiau atlikta tyrimų, tai dėl to ir dabar išskirta polifenolių tam tikros kelios rūšis, kaip lignanai, stilbenai iš tiesų, bet antioksidantų poveikis taip pat yra labai labai svarbus mūsų organizmui, tai pirmiausiai vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie sveiką žmogų, tai mūsų senėjimą lėtina, saugo nuo laisvųjų radikalų, pažeidimo ir aišku svarbiausia nuo uždegiminių procesų, nes mes nežinome, kas vyksta mūsų ląstelėse ir atrodo vieną dieną sveikas žmogus ir staiga susirgo. Na, nes staiga tie visi pokyčiai iš tikrųjų vyksta metų dešimtimis visose amžiaus kategorijose, tiek jaunam, tiek vyresnio amžiaus, senyvo amžiaus žmonėms antioksidantų reikia. Būtent polifenoliai, saugodami nuo žalojančio laisvųjų radikalų poveikio, gali padėti išvengti to greito senėjimo proceso. Aišku, nesustabdys visiškai, kad, sakysim, sustos ir vienu žodžiu viskas. Taip ne, bet tikrai galima labai labai sulėtinti tą procesą, sulėtinti lėtinių neinfekcinių ligų plitimą, taip, sulėtinti, na, ir, sakysim, kitus degeneracinius pokyčius, kurie gali vykti žmogaus organizme, tai, na, vat būtent dėl tų antioksidacinių poveikių pasižyminčių medžiagų. Medikai mano, kad antioksidantus, polifenolius, turi vartoti kiekvienas, nesvarbu kokia liga, sergantis žmogus. Iš ties, jeigu mes matom, kad žmogus, pavyzdžiui, dažnai serga peršalimo ligomis, jeigu žmogus serga bet kokia lėtinė liga, ar tai bus cukrinis diabetas, ar tai bus nutukimas, ar tai bus širdies kraujagyslių ligos, jo organizmui visuomet reikia daugiau antioksidacinių medžiagų. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, taip, ten polifenolių išmatuoti žmogaus organizme neįmanoma, bet prasmė to matavimo nėra labai tokia reikšminga. Perdozuoti polifenolių, sakysim, gaunamų, yra praktiškai neįmanoma. Tai yra būtinoji mūsų raciono maistinė medžiaga, kurios turi būti racione ir jau žmogaus reikalas ieškoti savo kasdienybėje tos formos, kaip ta medžiaga pateks į jo organizmą. Taip, kad išvada tokia, kad vis tik tai mums reikėtų kartu su maistu dar vartoti papildomai biologiškai aktyvias medžiagas, kitaip tariant, maisto papildus.
Jeigu prieš 50, prieš 100 metų mes su maistu gaudome viską, ką mums reikia, ir nebuvo to B-tipo badavimo, mūsų ląstelės buvo aprūpintos ir jokių maisto papildų nebuvo, nes maistas buvo natūralus, kaip sakoma, močiutė sode užaugintas maistas. Tai jis buvo visko turintis to, ko reikia mūsų organizmui. Dabar to nėra. Kaip rodo moksliniai tyrimai, mityba, kurioje gausu antioksidantų, polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų, padeda mažinti sunkių lėtinių ligų atsiradimo bei progresavimo riziką. Mokslininkai nustatė, kad tam tikras ryšys žalioji arbata, brokolis, ciberžolė ir granatai veikia iš tikrųjų dar labiau sveikatai palankiai. Dėl to jų pagrindu yra sukurtas ne vienas ir preparatas polifenolių. Kembridžo universiteto mokslininkų komanda atliko klinikinę studiją, kurioje dalyvavo nemaža dalis, sakykime, sveikų maisto produktų, iš kurių atrinko iš 200 skirtingų maisto produktų, atrinko tik 4 produktus, kurie yra efektyviausi, geriausi, stipriausi kaip antioksidantai, kaip polifenoliai, veikiantis ir turintis įtakos prostatos vėžio ir kitų vėžių vystymuisi. Mes džiaugiamės tuo, kad Robertas Tomas subūrė tokią komandą, kuri leido išrasti, sukurti ir galimybę naudoti naują, gerą, šiuolaikišką produktą, sudarytą iš 4 sudėtinių dalių, tai yra iš brokolių, granatų, ciberžolės bei žaliosios arbatos. Tai yra tam tikromis dalimis, kurios geriausiai papildo vieną kitą bei veikia sinergistiškai, reiškia sustiprina vieną kitos veikimą. Kartais vyrauja nuomonė, kad užtenka į mitybą įtraukti didesnį kiekį granatų, brokolių, ciberžolių ar žaliosios arbatos. Ir poveikis bus tas pats, kaip ir vartojant mokslininkų sukurtą ir tinkamai pagamintą preparatą. Deja, tai nėra tiesa. Tas, kas yra toj mažoj kapsulytėje, tai yra koncentruota ir išimta ta medžiagos dalis ten iš granato ar iš ciberžolės ar kažkur tai, kurios tas kiekis kapsulė yra pakankamas, ką gaus organizmas. Jeigu norėsi, kad gauti iš granato atitinkamai, tai gal tai reikia suvalgyti 15 kg granatų, kur fiziškai neįmanoma tą atlikti. Ir kad pridės prie maisto šitos dalykus, tikrai nepagadins. Bet kad gauti tą, ką gaunama toje vienoje kapsulytėje, nu, realiai tai yra labai jau sudėtinga tą kiekį suvalgyti produktų. Šiuolaikinės technologijos jos sugeba labai gausiai ištraukti iš to vaisiaus ar iš to augalo tas veikliasias medžiagas, kurios reikalingos šitam atveju. Plačiau apie preparatą, kurį sukūrė Kembridžo universiteto mokslininkai, žiūrėkite po trumpos pertraukos. Pamita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Golo prostatai. Leisk vėl pasitikėti savimi. Onkologinėmis ir kitomis lėtinėmis ligomis sergantiems vyrams ir moterims labai svarbu keisti gyvenseną ir nepamiršti apie augalinių polifenolių gausią prieš vėžinę mitybą. Mityba tai yra, kaip aš sakau, iš tikrųjų šio amžiaus rykštė. Todėl, kad mes galime patys nuspręsti, kaip dažniausiai nusprendžiame labai klaidingai, ir iš tikrųjų beskubėdami, bebėgdami, na ir pamirštame galbūt pavalgyti ir neteisingai pavalgome tas greitas visas maistas. Jie nėra teisingi ir nėra geri maisto produktai. Iš tikrųjų, aš lygiai taip pat pradėjau nuo savęs, lygiai taip pat pradėjau, reiškiasi, vartoti labai daug lapinių daržovių, tuos pačius brokolius verdu,
sakykime, aišku, sunkiau su granatais yra, be abejo, bet ciberžolė tokia taip pat dedu kaip prieskonį ir ciberžolė taip pat vartoju atskirai, todėl, kad tai yra, žinau, kad tai yra tie produktai, kurie leis suvaldyti oksidacinį stresą, leis nužudyti, kitaip tariant, tas piktybines negeras ląsteles, leis, reiškia, įveikti mum ir prevenciškai sustabdyti kai kurias ligas. Sveikas gyvenimo būdas, mankšta, grūdinimasis, mityba ir polifenolių vartojimas gali mums padėti pakelti imunitetą iki reikiamo lygio. Mano tyrimai patvirtina, kad vartojusių specialų brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos ekstrakto mišinį parodė esminį imuninės sistemos suaktyvėjimą, kurį atspindėjo procentiniai ir absoliutus limfocitų subpopuliacijų rodikliai. Tai leidžia organizmui veiksmingiau kovoti su bet kokiu uždegimu ar infekcija. Jungtinės karalystės nacionalinio pomity klinikinio tyrimo metu buvo išsamei tyrimas brokulių, granatų, ciberžolių ir žaliosios arbatos derinio slopinamasis poveikis vėžio progresavimui. Lietuvoje maisto papildas pomity jau seniai žinomas ir vertinamas. Profesorius Feliksas Jankevičius pabrėžia maisto papildo pomity efektyvumą. Šiandien mes turim visą eilę įrodymų, objektyvių įrodymų iš klinikinių tyrimų. Tai galiu kalbėti apie, pavyzdžiui, prostatos vėžį. Tas maisto papildas, kuris šiandien vadinasi pomite, populiarus pakankamai Lietuvoje, tai vienas iš tų retesnių papildų, su kuriais buvo atlikti labai rimti klinikiniai tyrimai, kurie aiškiai įrodė, kad jis yra naudingas ir turi poveikį, tai yra efektyvus, blokuojant prostatos ląstelių proliferaciją, taip pat mažinant prostatos specifinio antigeno koncentraciją kraujyje. Kitaip tariant, jo naudojimas, o jo sudėti yra natūralūs produktai, visiems žinomi, tikrai rekomenduotinas preparatas. Turint tokį unikalų produktą, mes galime papildyti savo mitybą būtent juo. Nes nėra taip paprasta suvartoti tiek maisto ir tiek, sakykime, žaliųjų salotų, sakykime, brokolių, ar tai kitų, sakykime, daržovių, tokiais kiekiais per dieną, na, ir man pačiam sunku suvalgyti yra. Čia bet kuriam taip yra. Na, ir aišku, turint tokį unikalų produktą, mes tik tai džiaugiamės tuo. Lietuvos chirurgas, nefrologas, urologas, habilituotas biomedicinos mokslų daktaras, profesorius Balys Dainys, irgi sužavėtas maisto papildo pomite veiksmingumo. Mes turime puikų preparatą pomite. Ten kapsulėje yra sudėta aktyviosios šitų daržovių, vaisių medžiagos. Jeigu mes norime, kad gautumėm atitinkamą kiekį tų medžiagų iš pačių tų daržovių ir vaisių, tai mes turime suvalgyti nemažai jų. Pomite kapsulėje yra jos sudėtos taip, kad mes tą dozę gautumėm dvi kapsulės per dieną sunaudoję, vietoj to, kad suvalgytumėm didelį dubenį šitų daržovių. Žinoma, ir daržovės puiku, jeigu kas mėgsta. Aš, pavyzdžiui, brokolių nemėgstu, granatų aš, pavyzdžiui, nemėgstu. Bet pomite aš puikiausiai galiu praryti ir gaut tų reikalingų, naudingų polifenolių, labai svarbių antioksidantų, svarbių organizmui medžiagų, gerdamas pomite. Polifenoliai tai yra naudingos organizmui medžiagos, kurios gali sumažinti chemoterapijos nepageidaujamus poveikius, juos susilpninti būtent. Jų yra gausu brokoliuose, ciberžolėse, granatuose, žaliojoje arbatoje. Taigi žmonių pasirinkimas ar naudoti maisto papildus, kuriuose tiesiog yra tų polifenolių užtikrintas
didelis kiekis kasdien, ką jie tiesiog gaus su maistu išgėrę tabletę, ar tiesiog kiekvieną dieną valgyti šituos maisto produktus ir taip stengtis užtikrinti reikiamą tų polifenolių koncentraciją kraujyje ir žmogaus organizme. Maisto papildą Pomytė daug metų savo pacientams rekomenduoja ir mokslų daktaras urologas Vytautas Kamarauskas. Toks preparatas Pomytė, kurį dabar visi žino, tai yra ištirtas, ištyrinėtas preparatas, kuris tikrai pagelbėja. Nėra taip, kad jis išgydo lygą. Tai yra pagalba prie tam tikros lygos. Pastiprinus ląsteles, jos pačios sugeba kovoti. Mūsų organizmas nežino, kad yra šiuolaikinės technologijos, kad yra labai puikūs gydytojai, kad yra labai geri specialistai, geros aparatūros, kurios gali pataisyti. Organizmas stengiasi kovoti pats. Ir todėl mes jam pagelbėdami kažkuo tai, netgi gamtos dalykais, pagelbėdami kokiais tai, sakykime, gyvenimo būdo pataisymai, sportu, joga, pagerinam jo gyvenimo kokybę, tuo pačiu ir kovojam su liga. Nes organizmas pats kovoja su tuo nereikalingu reiškiniu jo organizme. Tas, kas yra toj mažoj kapsulytėje, tai yra koncentruota ir išimta ta medžiagos dalis ten iš granato ar iš ciberžalės ar kažkur tai, kurios tas kiekis kapsulė yra pakankamas, ką gaus organizmas. Jeigu norėsi, kad gauti iš granato atitinkamai, tai gal tai reikia suvalgyti 15 kg granatų, kur fiziškai neįmanoma tą atlikti. Ir kad pridės prie maisto šitos dalykus, tikrai nepagadins. Bet kad gauti tą, ką gaunama toje vienoje kapsulytėje, nu, realiai tai yra labai jau sudėtinga tą kiekį suvalgyti produktų. Dalis žmonių mano, kad Pomytė skirtas tik vyrams. Tačiau tai netiesa. Maisto papildas Pomytė yra ypač naudingas moterims. Visi antioksidantai, visi polifenoliai, paprasčiausiai daržovės, jas valgo ir vyrai, ir moteris, ir vaikai. Todėl, sakykime, tokias maisto medžiagas, praturtintas polifenoliais, gali vartoti tiek vyrai, tiek moteris, tiek ir vaikai. Ir, sakykime, preparatas Pomytė taip pat lygiai taip pat yra tinkamas mums visiems. Sveikam žmogui, o ypač sergantiems bet kuria lėtinė liga, svarbu, kad jo organizmui nepritrūktų polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų. Buvau priaugusi tin daug svorių, net nenoriu vardinti skaičių kiek. Na ir vieną dieną nusprendžiau pakeisti savo gyvenimą kardinaliai. Pradėti maitinti sveikai, sportuoti. Mes jau puikiai visi žinom, kad žmogui turint antsvorių, žymiai greičiau susidėvė sąnariai ir padidėjo tos problemos. Ir dirbant su jais, toliau jos dėvėjimas vis tiek ir sportuojant yra kažkoks. Dar blogiau, jei prie viršsvorio prisideda ir kiti metabolinio sindromo požymiai. Lietuvos futbolo rinktinės gydytojas, mokslų daktaras Tomas Kadusauskas, tvirtina, kad žmonės turintys metabolinį sindromą labai sparčiai žaloja savo sąnarius. Viršsvoris susideda, aukštas kraujo spaudimas, tai yra aukštas tų lipidų koncentracija kraujyje, tai yra viena iš tokio aseptinės nekrozės priežasčių. Viena iš priežasčių yra, kad manoma, kad sutrinka mikrocirkuliacija būtent kaule ir dėl ko įvyksta lokali kaulo mirtis. Ir dėl to vystosi ir kaip čia jau kitas aseptinė nekrozė, bet vėlgi jinai iššaukia sanarinio paviršiaus įgriuvimą ir tą artrozę. Medikai rekomenduoja žmonėms su antsvoriu judėti, net jei tai atrodo sunku. Judėti būtina, nes nuolatinis sėdėjimas tik silpnina ir vargina raumenis, tačiau neigiamai veikia ir sąnarius. Kalbant paprastai, nejudrumo sąlygomis pablogėja sąnario kremzlės, kuri yra esminis sąnario apsaugos elementas – mityba. Kadangi kremzlė maisto medžiagas gauna tik judesio metu, tai suaktyvėja sąnario skysčių judėjimas. Mažiau judant maistinių medžiagų, jie ima nebepakakti. Taip atsiranda kolageno trūkumas. Kai nusprendžiate mesti svorį arba po ilgos pertraukos grįžti į sportą, geriausia pasirinkti mažiau sąnarius apkraunantį sportą. Idealiai tam tinka šokiai, teigia tarptautinių šokių varžybų nugalėtojas ir Lietuvos vicečempionas Audrius Kleišmantas.
Pats šokis duoda pasitikėjimą savim. Šiuo laikotarpiu ypač tai labai aktuali tema apskritai visiems žmonėms, manau. Žinoma, pavyksta tikrai numalšinti stresą, nes kuomet žmogus ateina į treniruotės, jis visai ką turi galvoti apie žingsniukus, klausyti muzikos, kaip minėjau, jau ten jausti savo raumenį, žodžiu, ir tavo tos kažkokios stresos problemos tu neturi vietos tam. Atsipalaidavimas, tada pradedi jau, kai atsipalaiduoti, pradedi jau daugiau raumenų kažkokių dėti, tai tiesiog tas visas toks bendras didelis darbas sudėjus, tai kažkaip atperka tas visas kažkokias blogas emocijas ar ten blogas mintis. Ir tikrai žmonės po treniruočių būna su dideliom šypsenom, išeina, nesako, pagaliau prasidėjo, pagaliau įvyko kažkas tokio gero širdžiai. Deja, Evelina pasirinko sporto šaką, kuri nėra draugiška sąnariams ir nesubalansuota mitybos raciona. Ir pasirodo, kad to buvo per maža, kadangi intensyviai sportuojant pasirodo pas mane problemos su sąnariais. Gal nusidėvėjo nuo to svorio ar kaip. Nu ir sportuojant tas gargždesys, diskomfortas, nu, o sportuojant turi jausti malonumą, jokių būdų per jėgą, jeigu nori stabilaus rezultatų ir toliau tęsti tą sakant darbą. Nejaučiau malonumų sportuojant per jėgą, nu, tai aš supratau, kad čia ilgam manęs neužteks, nes kankinantis žmogus sportuojantis labai greitai išgaruoja ir nedasieks savo to rezultato ir tikslo. Pasitaro su vaistininke. Prie namų labai geras pas mus yra vaistininkas, nuostabus. Ir paklausiau, ką jisai gali man patarti. Jisai man patarė. Sako, pabandykit jūs gemsę. Reikėjogi kažką bandyti, nu tai ką, norisi toliau tikslo siekti. Maisto papildas, semio gemsė, biologiškai aktyvus, natyvinis, grinos formos, pirmo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Semio gemsė sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip natūraliai randamas kolagenas sausgyslėse, raiščiuose, kauluose, raumenyse ir odoje. Gydytojai Evelinai dėl sąnarių nepateikė palankių žinių. Moterys gerokai dažniau susirga tą vadinamą osteoartrozę, greičiau sudyla sąnariai, dažniau pažeidžiami. Vienas su gyvenimo būdu susijusių dalykų, tai yra tiek mažesnis judėjimas ir didesnis svoris. Natūralu, kuo didesnis svoris, tuo didesnis krūvis į sąnarius. Tai yra pagrindiniai stambiuosius, tai yra kelio, klubo, čiurno sąnariai. Todėl moterys turėtų labiau rūpinti savo sąnariais. Džiugi naujiena. Maisto papildas Semio Gemzė dabar yra dvigubai stipresnis. Kolagenas, pagrindinė mūsų organų statybinė medžiaga, padės išlaikyti sveikus sąnarius. Prieš vartojant pasidomėjus apie šį papildą Gemzė, sužinojau, kad jis yra šveicarijos mokslininkų sukurtas. Tai jau toksai jau kaip patikimas. Kiek mūsų kauliniam audiniui, tiek mūsų kremzlėms, tiek mūsų kraujagyslėms, tiek mūsų regėjimui yra labai labai svarbus kolagenas. Aišku, be šio baltymo, tai yra baltymas, na, praktiškai mes negalėtume egzistuoti. Evelina buvo sužavėta Semio Gemzės efektyvumu. Per neilgą laiką ji pajuto akivaizdų pagerėjimą ir negalėjo patikėti, kad šie rezultatai buvo pasiekti taip greitai. Pradėjau vartoti, pradėjau po biškį, nu, toliau vėl sportuoti, taip toliau. Nu, ir praėjus kažkur tik mėnesiui, gan greitai, buvau maloniai nustebinta rezultatų. Kažkaip net pamiršau, va taip palaipsniui, aš net pamiršau, kad aš turiu kažkokių turėjau problemų. Kažkaip dingo tas gargždesys, diskomfortas. Ir kažkaip, vat, nu, maloniai buvau nustebinta ir vat, dabar toliau sportuoju, toliau vartuoju papildus. Manau, kiekvienas žmogus, kuriam rūpi jo sąnariai, ypač sportuojant, nes sportuojantgi sąnariai ir taip turi apkrovą, o jeigu dar pradėt turint viršsvorį, kur ir taip jau susidėvėja tie sąnariai, tai man atrodo, čia būtinas net dalykas. Vėžio gydymas yra sunkus ir sukeliantis nepageidaujamų poveikių. Po intensyvaus ligos etapo ateina kitų iššūkių laikas. Kaip greičiau atsikratyti gydymo šalutinių reiškinių ir grįžti į kiek įmanoma įprastą gyvenimą, o vėliau, ką daryti, kad vėžys neatsinaujintų?
pasveikęs žmogus nėra paliekamas likimo valiai. Ir mūsų klasikiniai standartiniai medicinoje jis turi sekimo laikotarpį. Valstybė finansuoja oficialų sekimo laikotarpį. Ir ligos atsinaujinimo tikimybė yra didžiausia pirmaisiais 2 metais, paskui jau truputį mažėja dar 3 metai. Šiaip gali liga atsinaujinti ir po 10 metų, ir po 16 metų. Ir tas dalykas, ką rodo, kad žmogus galėjo pilnai kontroliuoti savo lygą 10 ar 16 metų. Vadinasi, žmogus gali prisidėti labai reikšmingai jo organizmas prie lygos kontrolės. Kontroliuoti lygą ir sumažinti vėžio atkryčio riziką padeda fitoterapija. Moksliniais tyrimais rodo, kad specifinį vėžio gydymą papildžius fitoterapiją galima reikšmingai pagerinti onkologinių ligonių sveikatą ir sveikatos būklę, o kai kurių tyrimų duomenimis netgi prailginti gyvenimo trukmę. Prieš 8 metus susirgus krūties vėžių kaunietė Dalė dabar džiaugiasi gyvenimo galimybę užsiimti mėgstamiausią fotografiją, dalyvauti savo darbų parodose. Tačiau, kaip pati sako, iki užtarnautos ir ilgai lauktos laimės, ji turėjo įveikti ilgą ir sekinantį gydymą, dvejonės dėl ateities ir niūrias mintis apie mirtį. Moteris tikra, ją nuo baisiausios lemties išgelbėti padėjo ir augaliniai preparatai, tame tarpe lidonium, kurį vartoja su pertraukomis iki šiol. Kaip susirgau ir tarpė chemoterapijų, taip galvoju, reikia išbandyti. Nors aš labai buvau skeptiškai nusiteikus, bet galvoju, blogiau nebus, bandysiu. Vartojau aš 2 metus. Aišku, ten su pertraukomis, kaip ir rekomenduoja, 21 dieną vartoji, 7 dienos pertrauka. Specialios medicininės paskirties maisto produkto lidonium pagrindinė sudėtamoji dalis yra ugniažolės ekstraktas. Onkologijai yra labai svarbu aiškintis, ką stiprinam ir kodėl, ne? Nes būtent onkologija yra, kad mūsų imunitetas veikia neteisingai, ne? Ir praleido tą vėžinę ląstelę. Tai dėl to ugniažolė jinai labai skatina tą bendrąjį mūsų imunitetą, nespecifinį imunitetą, ir taip pat jinai pastiprina organizmo tas ląsteles pastebėti, kur jau ta ląstelė yra bloga, kuri ne, kurią jau reikia apoptozės metu pašalinti, kurie ne. Tai būtent ugniažolė dažniausiai, aišku, mes apie ją prisimenam tada, kai jau turim problemų su onkologija. Geriausia ją naudoti yra remisijos metu. Tai yra patvirtinta remisija, kad išvengti atsikartojimo tikrai galima tą naudoti. Ir tarpuose tarp gydymo naudoti atsistatymui, palaikymui. Nes kai yra onkologinė problema, turbūt organizmo būsena turėtų būti pačia geriausia forma, kokia jinai gali būti. Tai ugniažolė gali prisidėti prie to, kad jinai palaiko organizmo imuninę sistemą. O palaikyti mūsų imuninę sistemą galime tik mes patys. Visgi, nors onkologinė ląstelė yra organizmo ląstelė, bet imuninė sistema turėtų ją reaguoti kaip į pasikeitusios genetinės informacijos, kuri mums netinkama. Ir jeigu mūsų organizmas į tai nereaguoja, tai vadinasi, mes irgi tą organizmą privedėm iki tos būsenos. Su savo gyvenimo būdu, su savo aplinka, su tuo, kad mes per mažai rūpinamės savo ląstelėm, galima taip pasakyti. Pastaruoju metu didžioji ugniažolė vis plačiau taikoma kaip pagalbinė vėžio profilaktikos priemonė. Pastebėta, kad didžiosios ugniažolės preparatai padeda reguliuoti ląstelės ciklą, intensyviai dalyvauja vėžinių ląstelių naikinimo reguliavime. Šį poveikį, pasak mokslininkų, daugiausia gali sukelti didžiojoje ugniažolėje esantis alkaloidai. Ugniažolė yra labai daug alkaloidų ir jie yra tyrinėjami vieni, kiti. Vienas iš tokių įdomesnių alkaloidų yra berberinas. Turbūt girdėjo tokį papildą berberinas, ne, arba raugerškis, ne, irgi jį turi. Ir berberinas yra labai įdomus alkaloidas. Jisai turi poveikį į gliukozės apykaitą, turi poveikį į mūsų antioksidacinę sistemą. Dėl to ir ugniažolės poveikis yra platus. Jisai dažniausiai yra kaip
uždegimą mažantis, skausmą mažantis veikimas. Dabar atsirado tokių visokių įdomių tyrimų dėl poveikio, pavyzdžiui, akims. Ir, aišku, svarbiausia yra tyrinėjimas jo prieš vėžinės savybės, prieš vėžinės veikimas. Ir dabar vėl yra atnaujinti tyrimai, rodo, kad būtent ugniažolės preparatų naudojimas gali padidinti ląstelių jautrumą spinduliuotei, reiškia spinduliniam gydymui onkologijos metu. Ir taip pat dabar atsiranda tyrimų, kurie stebi, kaip ta ugniažolės preparatas, kaip jisai veikia konkrečias vėžinės ląsteles. Tai yra tokių, kurios labai paskatina organizmo imuniteto apoptozę, tai yra tą sunaikinimą tų ląstelių. Čia priklauso nuo jau onkologijos rūšies, tipo ir, aišku, nuo preparato koncentracijos. Po atliktos operacijos ir chemoterapijos kurso pradėjus vartoti lidoniumą užsibrėžė labai aiškus tikslas. Mano tikslas buvo organizmo būklės pagerinimas, tai pirmiausia virškinimo sistemos. Dabar Dalia, turėdama 8 metų preparato lidonium patirtį, vertina jo poveikį ir preparato sudėtį. Mane sužavėjo, kad tai yra žolės visų pirma ir mums žinoma žolės. Lietuviškos žolės, ne atvežtinės, ir mano mylimas selenas. Į specialios medicininės paskirties maisto produkto lidonium sudėtį įeina vaistinių medetkų žiedai, siauralapių gysločių lapų ir didžiųjų ugniažolių žolės ekstraktai, cisteinas ir selenas. Medikai pabrėžė, kad jokia vaista žolė nėra nekalta ir reikia gerai žinoti, kaip ir kada ją galima vartoti. Neišimtis ir ugniažolė, kuri yra nuodinga, todėl turi būti vartojama tik saugiomis dozėmis, o negaminti savo nuožiūrą nuovirus ar arbatas iš augalo. Iš tiesų, ugniažolė yra sudėtingas augalas, jame yra daug įvairių medžiagų ir neatsakingas augalo vartojimas, ypatingai į vidų, jisai gali pažeisti kepenis. Aišku, tai priklauso nuo dozės, bet tikrai tai pavojingas yra kepenim hepatotoksiškas žolinis preparatas. Ugniažolė, jinai turi būti paskirta fitoterapeuto arba kito žmogaus, kuris išmano jos veikimą. Specialios medicininės paskirties maisto produktas lidonium, skirtas mitybos reguliavimui, esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui, vėžio profilaktikos metu, siekiant pagerinti onkologinių ligonių gyvenimo kokybę, bei esant skrandžio, žarnynų, kepenų ir tužlės pūslės latakų, kvepavimo takų spazmams ir uždegimams. Praeitų metų pradžioje po trumpos lidonium vartojimo pertraukos Dalia vėl nutarė padėti savo imuninei sistemai. Sausį sirgau COVID-u, tai vartojau taip pat lidoniumą. Nors man su kvepavimu ir su plaučiais bronchais buvo normaliai, bet visas sunkumas, aišku, su žarnynu ir su virškinimu. Tai prisiminiau naudotą ir tikrai naudojau 4 pakuotės. Preparato lidonium galima vartoti tiek suaugusiems, tiek vaikams vyresniems nei 12 metų. Reikėtų gerti po vieną tabletę 2 kartus per dieną, apie 5-10 minučių prieš valgį, užgeriant pusę stiklinės vandens. Lidonium turi būti vartojamas prižiūrint sveikatos priežiūros specialistams. Produktas negali būti vienintelis mitybos šaltinis. Jį pavojinga vartoti pacientam, nesergantiems ligomis ar neturintiems sveikatos sutrikimų, kurių atveju skiriamas šis produktas. Svarbu įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas.